Sveiki, turim svaigeltą sodinuką. Čia planuojam jį pasodinti šitoje vietoje. Žiūrim, ką turim. Turim su dviem šakutėm. Truputį palinkęs, antrametis sodinukas. Bandysim sodinti vietą. Auks šitoje vietoje. Turim iškasti duobę. Na va, turim duobę. Kadangi sodinukų šakos prasideda apie 35 cm gylyje, tai duobę iškasėm gilesnę, apie 43 cm. Į dugną dėsim kompostinės žemės ir žiūrėsim, kaip atrodys. Atrodys tai šitaip įstatom sodinuką, dedam pagaliuką, žiūrim, kiek reikia pakelti iki projekcinės lygio, kad būtų šakelės sodinuko va tokiam lygiai. Tai trūksta, reiškia, tiek žemės, 5 minimum centimetrų. Tai va, į dugną dėsiu kompostinės žemės. Na va, sudėjom į dugną kompostinės žemės, bėrėm trąšų, truputis kalio monofosfato, biologinių trąšų, superfosfato. Dėl viso pikto galim dar įmest kelis metalinės vinis, kad ateičiai turėtų geležies ir pabarstom biškį kalkakmenio, kad nurūgštintų. Gali būti dolomito miltai, kad nurūgštinti kompostą. Permaišom. Ir čia niam, pati geriausia, kokia gali būti žemė vynuogiai. Va. Dabar reikėtų išimti vynuogį iš vazonėlio, kadangi žemės čia išdžiūvusios, didelio sudėtingumo nėra išimti. Tai va. Dabar reikėtų dar šaknis pakedenti, kad biški būtų geriau praskleistos. Nu, tai aš padaryti negaliu šiuo momentu, truputį vienam fotografas. Neturiu operatoriaus. Tai todėl vaizdas šokinėja, atsiprašau. Va, truputį atskleisim šaknis. Visa kita gerai atrodys. Dar kartą pamatuojam. Super, čia biškį galima būtų ir pakelti, jeigu pagaliuką įdėti. Pažiūrim. Na jau, jisai bus jau giliau negu žemės paviršius, tai galim truputį įmesti kompostuko. Čia jeigu būtų pirmametis augaliukas, taip aišku, reikėtų atsakingiau su juo elgtis. Dar kartą įberiam žemelės. Nu, dabar pamiršom viską. Papa. Čia toks superinis dalykėlis. Va. Čia va bus projekcinis aukštis. Va, žemės priplojam. Plius minus taip atrodys. Kadangi dvi šakutės yra, kai baigsiu bert žemių, šitą šakutę išlaušim, paliksim vieną. Va šitą va pašalinsim, paliksim vieną augti. Va taip. Dabar einu dar dasikasim žemių ir pratęsim už poros minučių. Na va, prikasim žemių. Kompostas. Tai įbedžiau pagaliuką. Dabar reikėtų va šitą prisekti.
su pistoletu. Viskas bus čiki-piki. Na, dabar vyks užkasinėjimo darbai, nuo kurių negaliu vienas ir kasti ir filmuoti. Taigi stabdom judėjimą, darom žemės užkasinėjimo darbus. Prikasėm žemėmis, biškį patrešėm naujai ir laistom. Mes nedaug priliesim vandenį tokius 2-3 laistytuvus ir paskui dar visos kasim žemėm. Prieš tai nuimsim papildomą šakutę. Tai va, vakar nespėjau to padaryti. Šitą šakelę, kaip sakau, išlaužiam. Paliekam vieną augliuką, kad augtų. Taip atrodo kol kas smulkučiai lapukai viršūnė. Na, pastebėsim, kaip jisai jausis po poros dienų. Dar liko žemė truputį. Apiberiam viską. Na, iš kraštų pritrukom biškį žemę. Palyginsim, užpilsim žemę vėliau. Na, sėkmės, aukite ir džiuginkite mane savo ateities derliumi.